About series, I knew that we play against the most dangerous opponent what we could expect. Juventus for sure is not a team for a sixth place in LKL, and they showed that in that series. So I'm very happy because we reached semifinal. First game was for one ball, I can say. Second game we played really well, and today in the beginning it's my fault. I didn't touch my players, and we expected they will give us the game, and minus 17 was very tough for us, and in that moment we show what kind of team we are, and stay together, and I think that we deserve that semifinal. Treneris sako, kad susitikome su komanda, kurie neturi būti šeštoje vietoje. Tai yra geresnė komanda, gavome sunkiausią varžovą, kokį galima buvo sulaukti. Pirmosios rungtynės buvo labai atkaklios, laimėjom vieno kamuolio dėka. Antrosios rungtynės gerai sužaidėm, dėl trečiųjų treneris prisiema kaltę, kad netinkamai nenutikė komandos, turbūt daugelis galvoja, kad atiduos tas rungtynės. Sako, vienu metu atsilikome 17 taškų skirtumų ir buvo sudėtinga, bet likome kartu ir parodėme, kokią komandą esame. Atsitiesime ir manome, kad nusipelnėme laimėti šitą seriją. You mentioned being down 17 in the first half. It's not the first time this season where your team finds the mental resilience to sort of not break and to stay in the game. Where does that come from? From them, from the players. They are, first of all, they are very good persons. They have great everybody. They have great personality. They are team, and you know, if you are not team, maybe you can make one comeback. But like you said, we did it. We did it a few times this year, and it's not about coach, it's not about change tactic, it's just about players. They stay together, and they show their team. Klausimas buvo, kas leidžia Lietkabeliui ne pirmą kartą sugrįžti atsiliekant didelių skirtumų. Treneris sako, kad viskas yra žaidėjo nuopelnas, tai yra geri žmonės, geras asmenybės, gera komandinė dvasia. Kartais galima sugrįžti ir atsitiktinai, bet mes parodėm, kad gera komandinė dvasia leidžia sugrįžti dažniau į rungtynės. Ir treneris sako, kad tai nėra kažkokios taktikos pokyčiai kažkokio, tai viską lemia žaidėjai. I know that no coach likes to talk about the opponent team, but this is pretty unique circumstances given the fact that you just faced a 27-year-old head coach, which is really not common in Lithuanian basketball. Do you have any observations about how their team changed with the appointment of Nedas Pacevičius, or just about him as a head coach in general? No, I don't know him. Personally, I just heard story about him, and I just heard good feedbacks about him, and I just can wish that he will be one of the coaches who will be in LKL on some highest level. I will not compare now and before. Nedas is very young; that's his advantage. He can improve for sure. He has potential, so it's on him how he will do. Klausimas buvo apie Nedo Pacevičiaus darbą. Treneris sako, asmeniškai jo nepažįstu, bet esu girdėjęs, kad tai treneris, kuris turi daug potencialo dirbti aukštame lygyje, LKL. Sako, kad jis dar yra jaunas, tai jo pranašumas, jisai dar tikrai tobulės ir tikrai turi daug perspektyvų. And last of all, Gabas Maldūnas before this game mentioned that if your team will be able to close out the series in game 3, then the expectations sort of rise from not only reaching the finals, but starting to think about the championship title. Would you agree with that? Was this so important to close out the series in the fastest way possible? It's very important to close series. I don't know, 3-0 if you want, okay, we close series. So now it's more, how to say, less stressful. And we are waiting, you know. We are waiting for on Saturday, and we will see against who we play. And I will just be ready for that. From now, I will be ready for that game on Saturday. Klausimas buvo apie Gabrielės Maldūno citatą, kuris sakė, kad jeigu bus laimėta serija 3-0, komanda galvos ne tik apie patekimą į finalą, bet apie titulą. Treneris sako, kad taip, uždaryti seriją buvo labai svarbu, apie tai ir galvojom, per nelik toli nežiūrime, pasiruošėm vienam seriją, dabar ruošėmės kitom rungtynėm ir laukiam varžovo pusfinalį. Kažką labai iš tikrųjų sunku pasakyti. Žinot, atvažiavom atsilikinėdami 2-0 ir tikrai vyjom
tas mintis šalin, kad tai yra kažkokia sezono pabaiga ar dar kažkas, mes tikrai, aš galvoju, šitoj serijoje galbūt net lyginant su pirmo mūsų rungtynėm, kur mes buvom labai arti pergalės, mes tikrai dėjom žingsnį į priekį tam tikrą kokybinį, ypatingai, sakym, polime ir mūsų sprendimuose, kas buvo svarbiausia, aišku, vėl gynyba, sakykim, ganėtinai nemažai klaidų, aišku, sveikinam Panevėžį, kuris tikrai labai gerai treniruota komanda ir neveltui jie žaidė visą sezoną ir žaidė sėkmingai Europos tauriai. Manau, daugumą tų pamokų mes iš jų gavom ir šitoj serijoje, taip kad sveikinam juos, o iš savo pusės, nu ką, aišku, rungtynės kažką iš tikrųjų sunku pasakyti, bet apskritai galima apibendrinti visą tą sezoną ir tik tais padėkoti žaidėjom. Išskirtinai noriu padėkoti savo stafui, iš tikrųjų, iš kurio gavau didžiulį palaikymą, tapus vyr treneriu ir tikrai visada jaučiau jų užnugarį, kaip ir žaidėjų, taip kad, sakau, kažką, jeigu bendrai norit paklausti, klauskit, nes apie rungtynės neturiu daug ką pasakyti. Tuomet bendriau, kaip pats apibendrintumėt čia patirtį? Visi, na, toli gražu ne kasdien toks jaunas specialistas gauna tokią galimybę stoti prie Lietuvos krepšinio lygos klubovoje. Na, patirtis iš tikrųjų neįtikėtina. Aš pripažįstu, sakykim, kad ir aš dariau kažkur klaidų, bet aš labai žiūriu iš diplomatinės pusės tokius dalykus. Jauni žaidėjai metami į aukštą lygį irgi nepradeda žaisti iš karto, taip, tai reikia jiems ir užaugti, tai lygiai tas pats yra ir su treneriais. Aš tikrai nevengiau, sakykim, ir pripažintų klaidų, ką padariau, ir sakykim, tikrai jų buvo, bet iš tikrųjų, sakau, aš dar kartą tik tai galiu padėkoti savo klubui, kuris manim patikėjo, ir rezultatai, kaip sakyt, jie nei pagerėjo, nei suprastėjo, plus minus likom ten pat, kur ir man perimus komanda. Sakykim, stengiamės galbūt įvest tam tikrus pakeitimus, kažkas pavyko, kažkas ne. Taip kad patirtis labai gera, užgrūdinanti ir man ateičiai, tai manau, čia fantastinė galimybė ir šansas buvo. Atrodė, bent jau žvelgiant iš šalies, jog komandos mikroklimatas pasikeitė bent jau jums tapus vyriausiųjų trenerių. Ar toks įspūdis turi racijos? Žinot, mikroklimatas, jisai prasideda nuo rūbinės ir sakykim, rūbinėje turi treneris, privalo turėti tą palaikymą žaidėjų ir vėlgi viskas iš tikrųjų persideda nuo to, kaip tu sužaidi rungtynės ir kokia būna treniruotė, pavykus ar ne. Tai sakykim, taip, man tapus treneriu, mes iškovom kelias tas svarbias pergalės, tiek Jonavoj, tiek Šiauliuose. Taip, kad aišku, pergalės visada jos prisideda prie to gero mikroklimato, o sakykim, pralaimėjus, aišku, yra trenerio darbas. Tą, sakykim, rasti tos tinkamus žodžius, palaikyti tam geram mikroklimatui. Tai, sakau, aš stengiausi, aš atrodo dariau viską, kas buvo mano jėgom. Sakau, kažkas pavyko, kažkas ne. Taip kad tik tiek.